Sveiki, esu Rankis OB vadovas. Šiandien pristatinėsim aeratorius karifikatorius, kokie būna variantai, kam jie yra skirti ir kaip pasirinkti tinkamą daiktą. Pagrindinis dalykas, kam yra skirtas, kad greičiau pas jūs įsisavintų oras, vanduo ir maistinės medžiagos į veją. Jo yra principas, su šitais peiliukais jis įpjauna veją šaknys ir tada jūsų veja daugiau gauna oro, vandens, drėgmės ir greičiau įsisavina trąšas. Labai dažnai yra sumaišomos aeratorius ir karifikatorius. Tai pagrindiniai skirtumai tai yra peiliukai, kurie įpjauna veją šaknys, kad greičiau papultų oras, drėgmė ir maistinės medžiagos į veją. O šukos, jos dažniausiai skirtos yra iššukuoti. Tai ankstyvą pavasarį mes naudojam šitos peiliukus, kad greičiau pas mus pradėtų dygti žolytė nauja ir šviežiai. O šukos dažniausiai naudojamos visus metus iššukuoti seną išdžiūvusią žolę, kur nesurinka vėjapjos arba vėjo spėjimo robotas. Tai su šito prietaisu mes galim naudotis visus metus. Mūsų asortimente yra prietaisai, kurie turi ir šukas, ir peiliukus. Labai patogus dalykas, kad mes galim naudoti vieną prietaisą ir ankstyvą pavasarį, ir visus metus. Taip mums neužima vietos. Labai patogu, kad galima pakeisti peiliukus į šukas nesudėtingai. Daugelis mūsų asortimente turimų karifikatorių, peiliukus ir šukas rasite komplekte. Šiai dienai savo asortimente turime elektrinių, akumuliatorinių ir benzinų varomų aeratorius karifikatorių. Privalumas elektrinio mažai užima vietos, labai paprastas naudojimas, su laidu. Trūkumas tokio aparato, kad reikia vedžioti pagal save laidą ir kas yra papildomas nepatogumas, kad jeigu mes turime medelio, krūmelių, tai dažniausiai tas laidas užsikabina. Akumuliatorinis prietaisas tą išsprendžia. Jeigu mes turime akumuliatorinį, pakraunam akumuliatorius ir tada mes esame nepriklausomi, mums nereikia vedžioti laidų. Taip pat jis yra gerokai telesnis už benzininį variklį ir tas akumuliatorius paskui plačiai gali būti naudojamas. Benzininis prietaisas dažniausiai naudojamas didesnėse sklypuose. Jo yra privalumas, kad mes esam nepriklausomi kaip nuo laido. Yra beveik neribotas laikas naudojimo, nes akumuliatorius dažniausiai dirba apie 15-20 minučių. Jeigu mes norim didesnį veikimo laiko, reikia turėti keletą baterijų, kas išsprendžiama, kol viena baterija kraunasi, su kita galime naudotis. Aeratorius benzininis karifikatorius pagrindė naudojamas didesniam plotam arba labai sudėtingiam sklypam. Benzininių prietaisų turim iš Alko gamintojo. Privalumas šito prietaiso, kad jis yra mažas ir kompaktiškas, bet jis yra pakankamai siauras ir nėra skirtas labai dideliam plotam. Rimtesnis aparatas yra su metaliniu korpusu, galingesniu varikliu, platesnė bazė. Tada su juo galima dirbti gerokai didesnius plotus, kurį dažniausiai yra naudoja jau, jeigu sklypas viršia 20-30 arų, arba jeigu mes norim turėti greitai apeiti visą sklypą. Į ką reikėtų dar atkreipti dėmesį, labai svarbu, kad patogiai susidėtų aeratorius karifikatorius, kadangi mes naudosim jį nedažnai, kad užimtų vietos kuo mažiau, tai išardomos rankinėlės arba susilankstomos. Dažniausiai mūsų asortimente visi prietaisai šitą dalyką turi ir mes visada atkreipiam į tai dėmesį, kad sandėliavimo jisai neužimtų daug vietos. Tai apie naudojimą, pats paprasčiausias naudojimas yra elektrinio prietaiso, įstatom rozetę ir galim naudotis. Akumuliatorinis reikalauja papildomos priežiūros, nes mums reikėtų akumuliatorius laikyti šiltoj patalpoj, rekomenduotina akumuliatorių laikyti pakrautą. Ir, aišku, daugiausiai yra priežiūros reikalaujantis benzininis variklis. Čia mes turėtumėm kas metus keisti tepaliuką, prižiūrėti oro filtrus, nepalikinėti kūro sistemoj. Tai benzininis variklis jisai yra našiausias, galima dirbti iš karto didelį plotą, bet daugiausiai reikalaujantis priežiūros. Visą mūsų asortimentą rasite rankis.lt arba galite kreiptis į mūsų konsultantus parduotuvės.